pačia, ne kokia nors deleguota, bet ar pačia kūrybos jėga, kūrybė apdovanotas ir tampa lygus, panašus, tikrai artimas prie galo Dievas savo šiomis rankomis. Ir dėl to, kaip žinom, monsinjoras Vasiliauskas galėdavo daug atleisti menininkam, kurie, nes jie yra kaip Dievas. Aš sakyčiau, kad iš savo patirties, kad menininkai, kurie gyvena ypatingos rizikos gyvenime. Tai dėl to jos galima, žinoma, gerbti, mylėti ir kažkaip juos išskirtinai žiūrėti. Nes žmogaus tas sielos sandara, kuri šaukiasi meno kūrybos, kuri nesitveria savyje, kuri negali gyventi be to. Ir žinom, kad tik iš literatūros net kartais nusveria kūryba daugumis. Tam pasvarbiau, tai jie svarbiau už minimą žmogų, kad ten nekalbame kažkokias idėjas, bet dar kartus. Ir nieko negali padaryti. Čia yra ta padidinta rizika su visais kitais dalykais. O šiais laikais, man atrodo, ypatingai turime kalbėti ir vertinti jumyse, tarp jūsų, vertinti tą jūsų teikiamą alternatyvą šiandien jūsų. Dabar šešią rudenį, tai to žiaurumo bangoms ritantis per Lietuvą. Šiaip tas gyvenimas, man net juokinga buvo sekmadienį skaitė, kur turi mamos, o tai seniausias Biblijos pranašas 8 amžiuje prieš Kristų gyvenimas. Tai gali sakyti, prabėgo 3000 metų ir mamosas priekė didžiūnus, besimaudančius prabangą, lėbaujančius, išnaudojančius vargšus ir nesilaikančius teisingumo ir taip toliau. Visas sąrašas tuo metu visuomenės socialinio gyvenimo įdų ir šiandien tas pats. Nepaisant visko, visų revoliucijų, visų mėginimų, tą pasaulį seną, kaip sakoma, ištrinti, sunaikinti, perstatyti, sukurti viską. Šiandien tas pats įvairiom formom kartuojasi. Ir alternatyva būtina. Bažnyčia turi savo giliąją esmę, kai mes kalbam apie Dievo karalystę. Arba dangaus karalystė, tai yra tiesioginė prasme, perkelta prasme kažkoks žvilgsnis į dangų ir mąstymą, kad mes visi anksčiau vėliau, kaip viena žintis rašė, kaip gražus, tolimas į dangus, kadangi tu mane pakviesi, tai būliau brangus ten. Tai nėra čia mūsų tikėjimo, bet jau pagrindinis dalykas. Dievo karalystė kaip alternatyva pasaulio kaip ideologija, kaip gyvenimo būdų, kaip nuostata, tai, kuri kartais, kaip sakau, per 3000 metų savo formas bekeičianti ir vis tiek išlieka. Ir šiandien labiau, kaip ir kitas mygas žmogas, iki mirties bausmę, to ir viešai dar dalykai, čia kur nors gal Bernardinų sode, prie visų fontanų, mirties bausmę. Tai jūs, alternatyva, kuri duos tą ženklą kitokio gyvenimo. Duoda tą ženklą. Ir nesvarbu, čia kas pamato, nepamato, iškart atsiverčia. Nesvarbu, kad jis mus leidėtų. Kad mes žinotume, jog yra. Nesvarbu, koks procentas bus to pasaulio žiaurumo, neteisingumo, kvailumo, banalumo, viršutiniškumo, ruboniškumo ir taip toliau. Kad alternatyva būtų jūsų kiekvienas ženklas ir žodis, jūsų darbas išėjęs iš jūsų rankų, jeigu jis tikrai yra pavaldus tam kūrybos įstatymų, dėsniui, ugniai, tai logika kūrybos, jis bus ta alternatyva. Mes nevaikščiotume po miestą, šį miestą, po kokį miestą, nejaustume to, ką jaučiame, jeigu mus nepasitiktų iš mūsų meno palikti ženklą. Kūrėjų užuomenos paliktos akmenyje visur, drobėje, įvairiausiom formom, garsais, literatūros kūriniais, kaip alternatyva, kaip galimybė užuomenai, kad yra vis kitoks gyvenimas, yra kitoks žmogaus paskyrimas, kitoks žmogaus prasmės aiškinimas. Resilė, kurią jūs gavote globėjo, žinokit, globėjo mes nesirengame prilimpa. Kaip angelai sakai prilimpa, nesiklausia, kas nori, man nenori, ateina į
egzistuoja šiandien. Ir kartais daug metų nepatarpybėlė yra būtų žygių trafėlis. Ir to bito knyga, labai įdomi knyga, romaniukas, nustabus romanas. Jis kaip jaunikaitis atėda savaikšto, kai žiniauja, kad superša tą vargšę turbitą, kurią mes įsieka. Pabaigoje žengia žingsnį, kaip grafas Monte Kristas sako, aš esu trafėlis iš viešpačių karinių, viešpaties karinių, kuris buvo siūstas pas tave į žemę, tėvą, angelų darbas. Tai ir tie globėjai, mes jų nesirenkame, jie yra kartu su mumis, kai telesėlė jūsų globė. Žinoma, kad turėjo tam tikrų dokumeninių aspiracijų, paaišė ir dramas, ten maitino, rašė kažką, irgi poeziją kūrė, kaip jį ten galėjo 20 metų to padaryti, galbūt turėjo tam tikrų talentų, bet jinai buvo alternatyva didžiuma. 19 amžiaus bažnyčia, ta teologija su visais punktais ten ir sausa ir ta hierarchinė visai pasikūtus iš didinga ir tuščia savo turiu nežinėkiek nutolusi nuo pradžios, nuo Kristaus situacijos. Ir tas mažas žmogutis, tokia viena miešioniška aplinkoja tarp visokio to kirčio pliušinių žaisliukų visokų užaugusi. Tikrai tai nebuvo labai didelė estetizmo tai aplinkoja, bet jinai tapo alternatyva, tai bažnyčia. Tokia galinga, kad mes šiandien turim tai visi, tai besigraibomimas, tai besiekimas. Ir bus visą tai, ir lydės bažnyčia. Ir jūs pašaukite tam šiandien, ne? Ne prievarta, ne žiaurumas, ne politiniai sprendimai, jie anksčiau ir vėliau prieina parodos arba ribotumą. Menas, kūryba yra didžioji atsvara tam, kas pasaulyje duoda. Kas dėl ko mums skauda, dėl ko nerado, dėl ko mums negeršia, ne kažkokų sąrašo dalykų ar kokių nors teologijų, bet dėl ko mums sunku čia gyti. Darykit, kurskit. Neįsiteiskite per daug pasaulio dalykų, neįsiteiskite. Tuo mes panašus, tuo mes tikrai esame panašus. Kad ta pasaulio dvasia patirta, mes čia pat. Ir kitokiais dalykais, kitokiais žodžiais. Mūsų alternatyva brangi, reikalinga. Kaip kitados gali pasakyti, net vyresnieji, kurie čia mokėsi, aš pats čia, kaip buvo paauglys, triūbėdavo, sugebėdavo visokiais keliais pastoliai išėjimysti tą uždarytą bažnyčią. Maždaug kaip kokie nors papuolė angelai, tarybiniai moksleidė su vamžiai, iš kitos pusės dėlis, jūsų teisė tai vaikščio bažnyčio tarybos. Ir tada įdomu, kad man vienas pasakoja, kad buvo ta bažnyčia išniekinta, pasmerkta rodos toks pralaimėjimo dievo ženklas. Buvo alternatyva, buvo tarsi kažkas šalia esantis užuominą, esantį užuominą, nepaslėpama užuominą. Ne tik, kad yra bažnyčia, yra tikinčių bendruomenė, bet yra Dievas yra tas pasaulis. Yra žmogaus siela, yra jo amžinasis gyvenimas ir niekur nuo to nepabėgs. Jūs tarnavote savo būdais. Dievas neišlys iš tiesų, kad ir kiek mes prašytume, turėtume, manytume, turėjai kažkokius mechanizmus, rankos neišlys, nepaprostys, nepavars, nevedžios jūsų rankų ten. Dievas veikia per atspindžius, per palyginimus, per atgalius, per aitą mūsų. Ir galingas ir didysis, įtikinamas jis aitas ir atspindys mūsų. Esate su savo polėjimu, su savo vilimu, su savo talentais. Neleiskite, kad esu nebūtų paskęsų. Toj visoj šių dienų pagalybė. Labai džiaugiuosi mūsų kaimynystė, nors esam čia, mes nebėgojom vieni pas kitus, pasisemt ko nors ar pasitant ir pasimokyt, bet mus įpareigoja kažkiek. Aš jau sakiau, kad jūsų ta nemylė kaimynystė čia apsaugo nuo kirčio, kokių nors antūčių, kas kitose bažnyčiose rodos neišvengiamai nuo jo kažkiek ir ateina, tai tik nedaug. O manau, kad jau reikia mūsų žemės užuominą ten. Rodo ir mūsų nuomas padėti mokslo metus irgi šitą reiškia. O kaip pamatom, čia viena kita gailiokas ir patinė, kokia ta proga, tai tik
tęsim dabar Eucharistiją, kurios pietos aukojimo giesmę.